Vienas dalykas, kad man skambina, žinai, sako, tai sako, jūs man turėt laišką, tai kad aš jums, žinai, atveju sutartį, o aš negalvoju jūsų laišką, jūs jau padėkite, tik jūs dabar man, sako, ai, ne gerai, čia buvo į kitą paštą, kad jūs dar čia, sako, skambina dėl to, kad dar, tai po kitas, tipo, nori įeimti, tai po kitas nenori čia įrenginiausiai, o tai jau paėmės, sako, man jūs tik negalim, tai yra neskirmės, tai jūs turėsit savo įsiekti, tai видишь? Mm-hmm.